Atskridę į Bonvejo oro uostą, nutolusį nuo Paryžiaus 80 km, pradedame mūsų kelionę po Prancūziją. Pirmiausiai sukame Normandijos link. Normandija – istorinis Prancūzijos regionas šiaurės vakaruose, garsėjantis įspūdinga pakrantė, žaliomis pievomis ir turtinga istorija. Normandija žavi savo gotikinėmis katedromis, impresionistų tapyba ir unikalių kulinarinių paveldų, įskaitant garsiuosius sūrius ir sidrą. Pirmoji nakvynės vieta – Ruanas. Tai Normandijos sostinė, kur praeitis ir dabartis susipina į unikalų miestietiškos kultūros audinį. Miestas įkurtas keltų genties apie 1 amžių prieš Kristų. 1431 metais Žana d'Arc buvo teisiama ir sudeginta Ruane. Miestas 17–18 amžiuje tapo svarbiu tekstilės pramonės centru. Pirmiausiai sukome prie garsios Ruano katedros. Šis gotikos šedevras įamžintas Claude Monet drobėse ir šiandien stebina savo didybę. Katedros fasadas dekoruotas šimtais skulptūrų pasakoja Biblijos istorijas ir Normandijos legendas. Tai tikras gotikos šedevras turintis 3 skirtingus bokštus. Tai Švento Romano, Sviesto bokštai bei centrinė smailė. Sviesto bokštas pavadintas dėl to, kad jo statybą finansavo tikintieji, kuriems buvo leista per gavėnią valgyti sviestą. Centrinė 151 metro aukščio smailė aukščiausia Prancūzijoje. Katedroje palaidota keletas Normandijos hercogų ir Anglijos karalių, įskaitant Richardą Liūtaširdį. Netoli katedros apžiūrime įspūdingą 14 amžiaus didįjį astronominį laikrodį, kuris ir šiandien tiksliai rodo laiką, mėnulio fazes ir savaitės dienas. Laikrodis skaičiuoja tik valandas, mat minutės nebuvo svarbios viduramžių gyvenimo ritme. Žanos d'Arc muziejus Ruane yra svarbus istorinis ir kultūrinis objektas skirtas šios Prancūzijos nacionalinės herojės atminimui. Jis suvaidino lemiamą vaidmenį šimtamečiame kare ir miesto istorijoje. Muziejus įsikūręs Ruano arkivyskupijos rūmuose, tame pačiame pastate, kur vyko Žanos d'Arc teismas. Vėliau nusprendėme aplankyti senosios turgavietės aikštę. Ji labai svarbi Prancūzijos istorijoje, nes čia 1431 metais, gegužės 30 dieną buvo sudeginta Žana d'Arc. Šiandien čia stovi moderni bažnyčia savo architektūra, primenanti liepsnas. Tai jaudinantis paminklas nepaprastai drąsiai moteriai. Aikštę supa tradiciniai normandiški fachverkiniai namai. Kitą dieną važiuojame Lamanšo link. Mūsų tikslas – Etretat miestelis, garsėjantis savo įspūdingomis kreidinėmis uolomis ir natūraliais arkų formos deriniais. Čia stūkso baltos kreidinės uolos siekiančios iki 70 metrų aukščio. Etretat – buvęs žvejų kaimelis XIX amžiuje tapęs populiariu kurortu.
Norėdami pamatyti visą uolų grožį, praeiname kelių kilometrų trasa vedančią aplink golfo laukus uolų viršūnėmis. Vaizdai tikrai užburiantys ir nors kelias gana kalvotas, bet net nepastebime, kaip grįžtame į miestelį padarę didelį lanką. Jaukioje mažoje kavinukėje nusprendžiame pailsėti, atsigerti kavos ir paragauti normandiškų sūrių. Sūrių skonis buvo aukščiau visko. Tikriausiai tik Prancūzijoje gali pajusti tokią skonių ir kvapų įvairovę. Mūsų sekančios nakvynės vieta – mažas kaimelis prie Fécamp miestuko. Apsistoję privačiame name, vakarėjant Fécamp miestelyje ieškome, kur pavalgyti, kadangi ne sezono metas dirba tik keletas restoranų. Pažiūrėjus į meniu, raibsta akys nuo jūros gėrybių ir žuvies patiekalų gausos. Mes juk esame ant jūros kranto, kur rytais tik sugautą žuvį vietiniai žvejai pardavinėja iš savo laivų. Trečios dienos ryte po skanių naminių normandiškų pusryčių važiuojame Honfleur miestelio link. Oras tikrai nelepina, lietus pliaupia kaip iš kibiro.
Senos upę kertame per Pont de Normandie tiltą, įspūdingą inžinerijos šedevrą Prancūzijoje. Jis jungia Le Havre ir Honfleur miestus bei kerta Senos upės žiotis netoli jos įtekėjimo į Lamanšo sąsiaurį. Tilto ilgis virš 2 km ir laivybos aukštis 52 metrai. Honfleur yra žavus uostamiestis Normandijoje įsikūręs Senos žiotyse, Kalvadoso departamente, priešais Le Havre, kitoje Senos pusėje. Miestas garsus savo autentišką medinę architektūrą. Pirmiausiai užsukome į meno galeriją įsikūrusią buvusiuose druskos sandėliuose. Jie pastatyti 1670 metais karaliaus Liudviko XIV įsakymu ir naudoti druskos, kuri buvo labai vertinga prekė, saugojimai. Viename sandėlyje tilpdavo iki 10 000 tonų druskos. Dėmesį patraukė nedidukė galerija su neįprastomis figūromis. Vietinis darbuotojas maloniai paaiškina, kad tai Pietų Amerikos menininko kūriniai, simbolizuojantys žmogaus kelią per gyvenimą. Šventos Kotrynos bažnyčia Honfleur mieste yra unikali ir įspūdinga. Iškilusi 15–16 amžiuje po šimtamečio karo, pakeičiant ankstesnę akmeninę bažnyčią. Pastatyta laivų statytojų naudojant laivų statybos technikas ir ąžuolo medieną. Vidaus interjeras 2 laivai navos, sukuriantys dvigubos bažnyčios įspūdį. Lubos apversto laivo formos. Bažnyčia išliko nepaliesta per Antrąjį pasaulinį karą, kai didžioji dalis Normandijos statinių buvo sugriauta. Šventosios Kotrynos bažnyčia unikalus architektūros paminklas, atspindintis Honfleur jūrinę istoriją ir demonstruojantis viduramžių amatininkų meistriškumą. Pliaupiant lietui praeiname pro garsųjį leitenanto pastatą. Pavadinimas kilęs nuo to, kad čia gyveno karaliaus leitenantas vietininkas. Anksčiau pastatas buvo miesto vartų ir gynybinės sienos dalis, vėliau tapo karaliaus atstovo rezidencija. Caen yra svarbus istorinis miestas Normandijos regione. Įkurtas XI amžiuje Normandijos hercogo Viljamo užkariautojo. Miestas atliko svarbų vaidmenį šimtamečiame kare ir Antrojo pasaulinio karo metu. Praėjome pro Viljamo užkariautojų pilį prieš ją stovinčią Švento Petro bažnyčią. Užsukome į šalia Caen merijos ir vyrų abatijos esantį parką.
Caen tai mišinys romantinės, gotikinės ir šiuolaikinės architektūros. Miestas smarkiai nukentėjo 1944 metais per Normandijos išsilaipinimą. Dalis senamiesčio atstatyta po Antrojo pasaulinio karo. Išvažiavus iš Caen sukame Lamanšo pakrantės link, kur 1944 metais įvyko sąjungininkų armijos išsilaipinimas, taip vadinama D diena. Pakrantė keliasdešimt kilometrų nusėta memorialais ir nuo karo likusiais įtvirtinimais. Pirmiausiai aplankome Britų Normandijos memorialą. Jis įsikūręs ant kalvos su vaizdu į auksinį paplūdimį, vieną iš D dienos išsilaipinimo vietų ir skirtas įamžinti daugiau nei 22 000 Britų ir kitų sandraugos šalių karių žuvusių Normandijos kampanijos metu. Pagrindinis elementas – 50 kolonų su išgraviruotomis žuvusių pavardėmis. Toliau trumpam sustojame prie Aromanš 360 laipsnių panoraminio kino teatro. Tai unikalus ir įspūdingas statinys skirtas Normandijos išsilaipinimui ir D dienai atminti. Memorialas stūkso ant kalvos, nuo kurios atsiveria vaizdas į auksinį paplūdimį ir dirbtinio uosto liekanas. Kelias veda per jaukius pajūrio miestukus link sekančios mūsų nakvynės vietos. Šiąnakt nakvosim erdviame menininkės name. Ryte stabtelime prie dar vieno paminklo ir toliau važiuojame Omahos pliažo link. Omaha Beach yra vienas iš 5 paplūdimių, kuriuose vyko sąjungininkų išsilaipinimas Normandijoje 1944 metais birželio 6 dieną ir žinomas kaip D diena. Čia įvyko vienas sunkiausių ir kruviniausių D dienos mūšių. Dėl aukštų skardžių ir stiprios vokiečių gynybos patirti didžiuliai nuostoliai. Apie 2000 amerikiečių karių žuvo, buvo sužeisti ar dingo be žinios. Amerikos karių kapinės yra vienas iš svarbiausių ir jaudinančių memorialinių vietų Normandijoje. Jos išsidėsčiusios ant skardžio žvelgiančio į Omaha Beach. Teritorijoje užimančioje 70 hektarų palaidota 9387 amerikiečių kariai. Balti kryžiai ir Dovydo žvaigždės išdėstyti tobulomis linijomis. Prie įėjimo stovi centrinis memorialas su koplyčia ir skulptūromis bei be žinios dingusiųjų siena su 1557 karių vardais. Tarp žuvusiųjų ir du broliai Nilandai, kurių istorija įkvėpė filmą Išsaugoti eilinį Ryaną. Šios kapinės yra ne tik memorialas žuvusiems kariams, bet ir svarbus istorijos ir atminties išsaugojimo simbolis, primenantis apie Antrojo pasaulinio karo aukas ir amerikiečių indėlį į Europos išlaisvinimą. Galutinį štrichą uždeda Overlord Museum Omaha, esantis netoli Omaha paplūdimio ir Amerikos karių kapinių. Jame daugiau kaip 10 000 Antrojo pasaulinio karo eksponatų. Tai uniformos, ginklai, transporto priemonės ir dokumentai. Dauguma jų surinkta mūšių laukuose, įspūdinga kolekcija restauruotų karinių transporto priemonių.
Ekspozicinė erdvė 2000 m2 ploto. Muziejaus kolekcija pradėta formuoti vieno žmogaus, Mišelio Leloup, kuris 40 metų rinko eksponatus. Priekyje mūsų laukia Mont Saint-Michel, vienuolynas su savo ilga ir turtinga istorija. 708 metais pagal legendą arkangelas Mykolas, pasirodęs vyskupui Aubertui, liepė pastatyti koplyčią saloje. 10–11 amžiuje benediktinų vienuoliai įsikūrę saloje pradėjo statyti pirmąją abatiją. 12–14 amžiuje Švento Mišelio vienuolynas tampa svarbiu piligrimų centru. Šimtamečio karo metu abatija atlaiko anglų apgultis ir tampa Prancūzijos pasipriešinimo simboliu. Prancūzijos revoliucijos metu abatija paverčiama kalėjimu. Kai abatija buvo naudojama kaip kalėjimas, sakoma, kad kaliniai dėl tariamo užimtumo buvo priversti vaikščioti didžiuliame rate pavadintu Boverės ratu. Čia buvo laikomi keli žymūs politiniai kaliniai, įskaitant Viktoro Hugo brolį. 1966 metais benediktinų vienuoliai grįžo į abatiją. Mont Saint-Michel vienuolynas išlieka vienu labiausiai lankomų turistinių objektų Prancūzijoje, žavinti savo unikalia architektūra ir turtinga istorija. Nakvynei sustojame nedideliame Pontorson miestelyje. Čia, kaip ir kituose Prancūzijos provincijos miesteliuose, pavalgyti vakare tikras iššūkis. Keli restoranėliai ir kavinukės veikia tik nuo 19 valandos, o ir jie pilni žmonių. Ryte pasiekėme Dinan miestą esantį Britaniją. Įkurtas viduramžiais miestas gerai išsaugojo to meto architektūrą ir atmosferą. Jame daug fachverkinių namų ir renesanso laikotarpio pastatų. Nuo kalno atsiveria vaizdinga aplinka su Ransio upės slėniu ir arkiniu tiltu.
Įspūdingai atrodo laikrodžio bokštas, 15 amžiaus statinys miesto centre. Čia groja rylininkas, viliojantis turistus. Užklystame į miesto ūkininkų mugę ir nusiperkame naminių sūrių bei alyvuogių. Šviežios bagetės dėja nepavyksta išsaugoti iki vakaro. Bretanė garsėja savo bretoniškais blynais, krėpėmis ir galetėmis, kurių su malonumu paragaujame ir mes. Blynai pateikiami su įvairiausiais priedais, įvairia mėsa, žuvimi ir daržovėmis. Dinan yra vienas geriausiai išsaugotų viduramžių miestų Bretanėje, sugebėjęs išlaikyti savo istorinį žavesį ir kartu prisitaikyti prie šiuolaikinio gyvenimo. Jei patiko mūsų video, prašome paspausti nykščiai į viršų. O kitoje mūsų kelionės dalyje matysite Nantės mašiną Dramblį, Bordo miestą, lankysimės kaimo vyninėje.